Was macht die Familie? Ka veikia šeima? Wortschatz. Arbeiten. Bei der Post. Schon. Oft. Nur. Nach Hause. Zu Hause. Allein. Denn. Etwas. Ihr sollt den Text auf der Seite 40 lesen und danach die Tabelle auffüllen. Jūs turite perskaityti tekstą 40 puslapį ir iš tos informacijos užpildyti lentelę, kurioje yra tokios grafos. Name, vardas, Wohnort, gyvenamoji vieta, Alter, amžius, Geschwister, broliai ir sesės.